Užvertėt mane čia su klausimais, atsiuntėt man Lauryno Ragelskio vaizdo įrašą, kuris pila purvą ant Eduardo ir ant Eduardo kolegos bendražygio Mažvydo Maciūno, tai yra advokato, kuris apsiėmė padėti Eduardui Vaitkui. Bet apie ką jis kalba? Jis kalba apie tai, kad Mažvydas Maciūnas vykdamas automobiliu su Eduardu Vaitkumi į susitikimą pas žmonės, pas palaikytojus, darė tiesioginę transliaciją iš automobilio. Laurynas Ragelskis nežino vieno dalyko – išmaniuosius akinius, kada yra akiniai ir akiniuose yra kamera. Ir akiniai yra surišti su telefonu. Ir tada, ką tu kur tu galvą sukinėjai, viskas filmuojasi. Taip, kad šitame automobilyje buvo būtent naudojami tie akiniai, o Laurynas sako kažkur telefonas. Tiesiog pradėjo judėti automobilį, paleido transliaciją, pažiūrėjo ar girdis ar matosi, telefoną po to įstatė į konsolę ir visos kelionės metu telefonas buvo įstatytas automobilį ir buvo transliuojama per akinius. Važiuojant tiesiog akinių kamputį yra kamerytė. Ir visas čia nusikaltimas.